Šiandieną kalbame su Violeta Užringienė, viešosios įstaigos Raseinių pirminės sveikatos priežiūros centro direktorė. Kaip ir esate įpratę, tikriausiai kalbėsime apie COVID-19 situaciją Raseinių rajone, apie skiepijimosi pajėgumus, naujoves ir žinome apie tai, kad nuo pirmadienio yra įvestas jau galiojantis taip vadinamas galimybių pasas. Taigi, sveiki, Violeta. Labadiena. Ir pradėkim tikriausiai nuo tos statistikos. Praėjusį savaitę Raseinių rajone, kokia ta statistika buvo? Lietuvos lygtai skaičiai rodo vos ne per pusę, kol kas, ar ne, yra toksai mažėjimas, jeigu praeitą savaitę buvo 1000, truputį virš 1000, šiandien dienai 500, ar ne, tai kaip tie raseiniškiai bendrame kontekste Lietuvos? O mes, man atrodo, geriau atrodom už bendrą Lietuvos. Malonu girdėti. Jo, gal dėl to, kad pirmi pradėjom dar rudenį sirgti, labai stipriai prasirgom ir tiesiog pakliuvom patys pirmieji karantinai, jeigu pamenat, rugsėjo mėnesį dar visa Lietuva ošė, džiūgavo laisvė, mes jau buvom karantinė. Taigi, tiesiog tai yra, aišku, tas sergamumas, jis yra mažėjantis šiek tiek, bet tai nereiškia, kad tai jau visiškai nėra tų sergamumų infekuotų atvejų ir mūsų mobiliam punkte jų kiekvieną dieną pasitaiko. Ten nedideli skaičiai, jeigu praeitą savaitę ten, tarkim, vieną dieną 12, kitą dieną 2, tai šią savaitę šituo atveju tai vienas, tai 2. Iš tų, kurie užsiregistruoja iš 20 žmonių, tai pakankamai, sakykime, stabili ta situacija ir PGR testai, kurie atliekame, arba antigenų testai, jų tų teigiamų, tai kurie rodo, kad žmogus gali būti infekuotas ir yra infekuotas, tai jų yra tikrai nedaug. Tas sergamumas bendras, tie rodikliai tikrai nėra aukšti ir žymiai mažesni už bendrus Lietuvos. Bet tiesiog tai yra toksai matyt periodas, kada šyla oras ir mes patys prasirgę, vakcinuojamės ir pakankamai aktyviai, tai galbūt visas tas bendras rezultatas ir duoda tokius skaičius. Teko girdėti, kad viena iš ugdymo įstaigų klasių, ar ne, yra karantine, tai tiesa? Tai aš manyčiau, kad taip, nes šitas visas darbas, jis atliekamas visuomenės sveikatos biuras kartu su mokyklom dirba ir atlieka tos kaupinių testus. Jie, aišku, atlieka ir tos savikontrolės kitus testus, jau čia mokyklos sprendžia mokyklų bendruomenė, tai girdisi, kad jie tie tokie dalykai vyksta ir pakankamai sklandžiai pas mus rajone, kiek žinau, ir aišku, tie, kurie būna jau nustatyti kaupinių testuose ir teigiami tie rezultatai, ištyrus atidžiau, dar kart pakartojus ir nustatomas, kad ir PGR testas yra teigiamas, tada jis ir izoliuojama visa ta mažutė bendruomenė tam, kuriam laikui, kad tiesiog viskas tas neišplistų pačioj visoj didesniai toj mokyklos bendruomenėje. Toksai geras pasiruošimas rudenį, ne, aš girdėjau šiandien jau Šimonytė kalba taip apie tai, kad jau turim pradėti ruoštis rugsėjį, tai tokie dalykai iš tikrųjų išmokys mūsų visus elgtis. Kalbant apie vakcinuojamų asmenų grupės, kokios grupės yra, kokiai amžiaus grupiai yra jau leista registruotis ir planuoti savo pirmąjį skiepą? Šiaip yra jau nustatyta, kad gali registruotis, kurie turi sulaukę 35, garbingų 35 metų amžiaus ir gali registruotis patys. Yra, sakykime, ir pas mus, ir aš žinau, kad ir kitose mūsų asmens sveikatos priežiūros įstaigose, pirminio lygio asmens sveikatos priežiūros įstaigose yra įdiegta ta vadinama elektroninė registravimosi sistema ir šita sistema veikia bendrų principų, žmogus gali pats save užsiregistruoti ir pasirinkti vakciną, pasirinkti, kadangi kiekviena įstaiga pateikia dienas, valandas, kada bus skiepijama, su kokia vakcina ir žmogus besiregistruojantis gali matyti laiką, jeigu jam tinka, jis gali ir jeigu jo amžius jau yra toks, koks yra numatytas, kad jau galima šitam tokiam amžiuje registruotis, jisai gali tai padaryti laisvai pats, arba tiesiog skambintis į tos įstaigos, prie kurios jis yra prisirašęs, registratūrą ir pageidauti skiepytis, kad būtų pakviestas, kai tik tais bus organizuojamas tas, nes kiekvieną savaitę mes gaunam pakankamai daug vakcinų,
Gauname visų rūšių, visos keturios, kurios yra registruotos mūsų šalyje, visos keturios pasiekia ir mūsų rajoną, taip kad mes tų vakcinų tikrai turime. Aišku, dalis didelė žmonių yra kviečiami revakcinacijai, tai yra antram skiepui, bet lieka daug ir pirmai, tai, sakykime, vakcinos dozai. Tai tikrai visus kviečiame, kad pasinaudoti tą galimybę ir jau kai atsiveria, tik daugiau atsiveria galimybių visiems ir jaunesniems, tai tikrai manau, kad jaunesni gali tikrai patys pildyti anketas ir tai yra pakankamai ir pagalba mums, kadangi atvyksta žmonės jau viską paruošę, padarę, pateikę elektroniniu būdu ir mums tikrai yra labai smagu matyti tokius žmonės, kurie ateina jau pilnai paruošti, nusiteikę ir tiesiog ateina tie, kad būtų suvakcinuoti ir sėkmingai galėtų eiti toliau gyventi. Kalbant apie tuos 35 plus, ar ne, kuriems dabar yra suteikta galimybė vakcinuotis, kaip jūsų klientai, jie aktyviai vakcinuojasi, nes, sakykime, iš tikrųjų vakarykštis pavyzdys parodė, kad vėl strigo sistema, vėl žodžiu, per daug aktyviai gyventojai norėjo registruotis ir nepavyko, tai o rasiniškai kaip, ar jie laukia ir nori to vakcinavimo? Iš tikrųjų, tikrai matyti daug dar ta sistema, per daug didelės apkrovos, ko gero, ir jinai stringa, kai stringa, tai jinai stringa turbūt ne tik kažkur, bet ir pas mus taip pat. Tai tiesiog sakau, yra žmonės, kurie jau neapsikenčia ir bandydami užsiregistruoti ir neprisiregistruoja skambinamu, mes tada registruojam juos, aišku, jeigu tiesiog tai yra, reikia žinoti, kad nebijoti pasiskambinti į savo įstaigą, kurioje yra prisirašęs ir tiesiog per registratūrą, telefonai tikrai yra paskelbti, tiek mūsų pačių įstaigų tinklapiuose, tiek, sakykime, bendram savivaldybės tinklapyje, tai tikrai susisiekti, tos galimybės yra tikrai didelis, aišku, aš kaip dar paminėjau, kad tikrai vat, šią savaitę dar ir turime didelį skaičių žmonių, kuriems yra reikalinga revakcinacija, tai yra antras dūris ir tos vakcinos, kurios gaunam tikrai nemažai, jos didelė dalis nukeliauja į būtent tiem žmonėm, jie yra kviečiami, tai aišku, ir jiems yra pirmenybė. Bet iš karto sakau, tai nėra tai, kad visiškai nėra tos vakcinos ir jeigu žmogus nupageidauja kažkokios, tai kokiaisai, apie kurią jisai svajoja, tai jos reikėtų gal palaukti kitoj savaitėj, tikrai jos bus. Kiekvieną savaitę jų gaunami tam tikri kiek ir nemaži. Pakalbėkime apie galimybių pasą. Mes kaip ir kalbėjom prieš laidos įrašą, iš tikrųjų yra ta dalis žmonių, kurie nesirgo, dar vis laukia vakcinos, kurie, sakykime, sąžiningai karantinavosi ir dabar tarsi neturi jokių galimybių gauti to garsiai vadinamo galimybių paso. Kalbant apie jį, dar yra vienas variantas, tai tiesiog atlikti testą, ar ne? Ir Vilnius labai garsiai reklamuojasi, kiek girdėjau ir Palanga, apie tai, kad bus galima pas juos atlikti tuos testus, ar ne, kurie suteikia tau kažkokį šansą pilnavertiškai gyventi 24 valandas. Ar Raseiniuose yra tokia galimybė pasidaryti tą testą 24 valandam, gauti tą QR kodą ir bent jau 24 valandas dalyvauti renginyje, koncerte, asmeninėje šventėje. Na, sakai, vis teisingai sakote, už jie dar reklamuojasi, o mes jau darome. Jau galiu pasakyti tokį dalyką, kad vat, šitam galimybių pasui gauti, 24 dieną buvo paskelbta, kad nuo tos dienos mes jau turėtumėm užtikrinti tą dalyką. Ir tikrai žinau, kad tikrai užtikrinome ir bent jau vienas žmogus tą galimybę gavo. Ir jisai užsiregistravo, jisai buvo testuotas ir manau, kad tiesiog tai jis jau tą galimybę pilnai pasinaudojo, aišku, kaip ir sakėte, aišku, yra svarstoma dar ir kita dar viena tokia galimybė, kad ne tik tie, kurie bus testuoti arba persirgę COVID lyga arba gavę vakciną pilną kursą, bet yra svarstoma, kad galės nedaryti tie, kurie turės savo vadinamą antikūnių testo rezultatus. Ir šitas irgi labai svarbu, kadangi žmonės galbūt yra prasirgę, bet jie taip besimptomė forma, kur, tarkim, ir jie nejuto, nežino ir niekur nefiksuota. Tai kad jie neliktų tikrai nuskriausti, kad tos galimybės būtų vienodos, nes tikrai yra tokia, nes nori būti diskriminuojamam, tai šitoje vietoje bus praplėsta, tik tai neaišku kada. Planuoja greitai, bet manykime, kad galbūt taip ir įvyks.
Galbūt reikėtų dar kartą pakalbėti apie tai, kad netgi ir po, kalbam apie pirmą, ar ne, skiepą, apie tuos skiepus, kurie jų turi du, ar ne, išskyrus Johnson, kur reikia tik tai vieno skiepo. Ar jau po pirmo to skiepo galima jausti saugiau, o jeigu ne, tai kiek tas, koks tas laikas, kad na, nors kažkiek žinoti, kad tavo kūnas jau yra pasirengęs sutikti tą virusą galbūt kelyje, ar ne, ir kaip ir kalbėjom, visgi jauni žmonės pradėjo gan sunkiai sirgti šitą ligą. Iš tikrųjų, tai yra vis tik tai skiepas, tai yra tam tikrai invazija į kūną, bet kokiu atveju tai nereikėtų iš karto atsipalaiduoti ir pulti kažkur tai semtis gyvenimą visom rieškutėm. Tiesiog reikėtų žinoti, kad tai yra tam tikras preparatas, kuris jau organizme daro ruošiamus būsimai kovai, jeigu reikės, su tam tikru virusu, kuris tikrai yra pavojingesnis negu kad gali įtarti kitą kartą. Tai šitoje vietoje aš manau, kad nesame mes pilnai apsaugoti ir po pirmo skiepo nereikėtų tikrai galvoti, kad jau mes jau galime daryti bet ką. Vis tik tai reikėtų kaip tik save pasaugoti ir saugoti save sveiką, kad gauti tą antrą dozę. Ir praktiškai organizme tie visi antikūniai yra būtent vakcinos dėka, visas organizmas tiesiog gamina tos antikūnius ir jų prigamina tiek, kad jų užtektų esant reikalui kovoti susidūrus su tikruoju virusu. Ir būtent tada, kai jau pilnai praeina tam tikras laikas, sakykime, Pfizerio vakcinai 21 diena, Modernos vakcinai 28 dienos arba AstraZeneca's vakcinai, kuri dabar vadinasi Vaxzervija, buvo paskelbta, kad reikalinga 12 savaičių, dabar gali būti ir 5, ir 4, ir 6 savaitės. Tai šitoj vietoj, bet kokiu atveju, tas laiko tarpas ir yra numatytas tam, kad po pirmo dūrio organizmas gautų laiko pilnai pasigaminti tus vadinamus karius. Ir kad tai būtų tiesiog nešvaistoma mūsų energija, nereikėtų mums po to gailėtis, jog mes ten tiesiog pasigavom kitą virusą, susirgom, tas laikas atsidėjo, galbūt mes po to ir skiepytis jau nelabai ir galėsim mažą dėl kažkokių kitų priežasčių. Bet kokia atveju tai yra, reikia rimtai tai žiūrėti, tiesiog tinkamai laiku atlikti antrą skiepimosi tą procedūrą ir tada jau jausimės saugus, nes principė tai yra gana, sakykime, rekomenduojama žmonėms visada galvoti pirmiausia tai, kas yra iš tikrųjų, ką sako šeimos gydytojas, ką sako gydytojai specialistai apie tai, kad kaip turime elgtis ir čia susidūrus, susileidus, susišvirkštus preparato, pasijausti visiškai apsaugotų, mes to negalime taip sakyti. Tiesiog organizmas yra ruošimas ir reikia jam padėti. Nebūkim priešai patys savo.